Garbėzu Kristai, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį gruodžio 24 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius, amen. Šiandien sužinosit, kad viešpas ateina, rytoj pamatysit jo garbę. Šiandien sužinosit, kad viešpats ateina, rytoj pamatysit jo garbę. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai gėdokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukim iš šlovinimo giesmės. Šiandien sužinosit, kad viešpats ateina, rytoj pamatysit jo garbę. Juk viešpatytis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Šiandien sužinosit, kad viešpats ateina, rytoj pamatysit jo garbę. O kad išgirstumėte šiandien, kai jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Šiandien sužinosit, kad viešpats ateina, rytoj pamatysit jo garbę. Per 40 metų atgrasitoj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl išrūšiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Šiandien sužinosit, kad viešpats ateina. Rytoj pamatysit jo garbę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visada ir per amžius. Amen. Šiandien sužinosit, kad viešpats ateina. Rytoj pamatysit jo garbę. Balsai didingi pranašų ateina Kristų garsina. Malonė mūsų atpirkusi, pradžiugina, išgelbėtus. Aušros pašvaistė brėžtanti, linksmybė širdis uždega. Balsai nuaidė tikintis, aukštybių garbės kelbintis. Jis pirmasik ateidamas pasaulio bausti nežada. Žaizdų ateina gydyti, pražuvusių gelbėti. Kai Kristus antrasik ateis, prie mūsų durų stodamas, uždės šventiesiams vainikus ir atrakins dangaus vartus. Štai amžina žadėtoji šviesa žvaigždė mus gelbsinti. Ryškion vilioja šviesumon dangaus gyventojų greton. Išvysti Kristų, trokštame tave kaip Dievą tikrąjį, kad amžinai regėdami šlovės giesmės gėdotume. Amen. Tu, Judo žemės Betlėjau, nebūsi menkiausias, iš tavęs išeis vadas, kuris ganys mano tautą Izraelį. Tu, Judo žemės Betlėjau, nebūsi menkiausias, iš tavęs išeis vadas, kuris ganys mano tautą Izraelį. Viešpatie, išgirsk mano maldą, atkreipk savo ausį, o teisusis, išklausyk manęs, ištikimasis. Nenuteisk savojo tarno, nes prieš tave nėra teisus, ne vienas gyvasis. Persikioja mane priešas, parbloškė mane ant žemės. Paliko sėdinti tamsybei, lik tuos, kurie senai jau numirė. Baimė mane sugausti, širdis sustingo krūtiniai. Senasis dienas prisiminęs, apmastau visus savuosius darbus, svarstau, ką tavo ranko sukūrė. Rankas į tave iškėliau, tavęs lik išžiūvusi žemė ilgiuosi. Viešpatie, skubiai man atsiliepki, neviltis mane skandina. Neslip nuo manęs savo veido, kad neprilikčiau tiems, kurie žengė duobę. Auštant atskleisk man ištikimąją savo meilę, nes tavimi pasikliauju. Parodyk man kelią, kuriuo turėčiau eiti, nes į tave keliu savo širdį. Išgelbėk viešpatie mane nuo priešų, pas tave aš prieglapščio ieškau. Mokyk mane valdyti tavo valią, juk tu esi mano dievas. Tavo dvasia maloninga, lygiu taku tegu mane veda. Viešpatie, savo vardo garbė gyvasti man apsaugok, dėl savo teisumo mane iš nelaimį išgelbėk. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tu, Judo žemės Betlėjau, nebūsi menkiausias,
iš tavęs išeis vadas, kuris ganys mano tautą Izraelį. Pakelkite galvas, nes jūsų atpirkimas jau artėja. Pakelkite galvas, nes jūsų atpirkimas jau artėja. Drauge su Jeruzale džiaukitės ir būkite dėl jos laimingi visi, kurie ją mylit. Kartu su ja džiugaukit visi, kurie dėl jos liūdėjot. Kad jūs maitintumėtės ir būtumėt sotus, jos krūtų paguoda. Kas su džiaugsmu jūs gertumėt iš jos krūtų šlovingų. Nes Viešpats taip sako, gerovė jūs, kaip upė užliesiu, tartum srovė išsiliejusią tautų gerybėm. Kaip mažyliai būsite nešiojami ant rankų, supuojami ant jūs kelių. Motina, kaip motina guodžia savo sūnų, taip aš jūs paguosiu, Jeruzalėje rasit paguodą. Kada tai išvysite, pražiūks jūsų širdis, nelyginant žolės užžalios jūsų kaulai. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Pakelkite galvas, nes jūsų atpirkimas artėja. Rytoj ateis jūsų išgelbėjimas, sako Viešpats galybių Dievas. Rytoj ateis jums išgelbėjimas, sako Viešpats galybių Dievas. Šlovinkite Viešpatį. Gera giedoti šlovinimo giesmės mūsų Dievui, nes malonu ir teisingai garbinti giesmę. Viešpats Jeruzalę atstato, Izraelio tremtinius jis sugrąžina. Jis gydo sužeistas širdis, išžaizdas jo aptvarsto. Žvaigždės jisai suskaičiavo, vardu kiekvieną jų vadina. Didis mūsų Viešpats ir galingas, jo išmintis begalinė. Viešpats drąsina nuolankiuosius, o nedorelis nuplaškia į dulkes. Dėkodami giedokite Viešpačiui, pritardami lyrą šlovinkite Dievą. Debesimis jis apdengia dangų, žemė parengia lietų, kalnuose želdina žolę. Galvėjams jis pašaro duoda ir lesavo varnos jaunikliams. Neristūno stiprumas jį žavė ir nebėgiko įklumas. Viešpats gėrisi tais, kas jo pagarbiai bijo, ištikima jo meilė pasikliauja. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Rytoj ateis jums išgelbėjimas, sako Viešpats galybių Dievas. Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Iš Jesės kelmo išauks atžala, iš jo šaknies pražys pumpuras, ant jo ilsėsis Viešpaties dvasia, išminties ir išvalgos dvasia, patarimo ir narsumo dvasia, pažinimo ir Viešpaties baimės dvasia. Jo džiugesys bus Viešpaties baimė. Rytoj dieną bus išpirkta kaltė. Rytoj dieną bus išpirkta kaltė. Mums Viešpataus pasaulio išganytojas. Bus išpirkta kaltė. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Rytoj dieną bus išpirkta kaltė. Marijai prisertino metas. Ji pagimdys savo pirmgimį sūnų. Marija prisertino metas, jį pagimdys savo pirmgimį sūnų. Šlovė Viešpačiui, Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandūrą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą Viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo mus aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Marijai prisertino metas. Ji pagimdys savo pirmgimį sūnų. Mylimieji broliai ir seserys, visa širdimi, dvasia maldaukime atpirkėję Kristų, kuris ateis su garbe ir galybė, sakydami, ateik Viešpatie Jėzau.
Ateik viešpatie Jėzau. Viešpatie Jėzau, tu šlovingai ateisi, pažvelk į mūsų menkumą ir padaryk mūsų vertus savo dovanų. Ateik viešpatie Jėzau. Tu žmonėms atskleidė savo evangeliją, padėk mums visada skirti tavo iškelbėjimą. Ateik viešpatie Jėzau. Amžinasis šlovingasis visagali, leisk mums džiausmingai laukti palaimintosios vilties ir tavo šlovės ateimo. Ateik viešpatie Jėzau. Ir mūsų išsilgusius tavo malonės pagos savo dieviškomis dovanomis. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Paskubėk neužtruk viešpatį Jėzau, savo ateimu suramink ir padrasink visus, kurie į tavo gerumą dedas visas savo viltis. Tu būdamas Dievas su Tėvu ir Šventąja Dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžių. Viešpats mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogo ir te nuvedė amžiną gyvenimą. Amen. Dėkuojam visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.